Sargūno perdavimas. Ne pats sėkmingiausias, čia štai taip atšoko kamuolys ir Aldairas Pereira. Aldairo Pereiro šūvis ir čia panevėžiečiai lieka tiesiog stovėti ir skėščioti rankomis. Pasižiūrėkime dar kartelį, Sarpongas čia. Embo ir vėliau Aldairas Pereira. Na, kalbėjau, kad neveikia. Na, klausimas, ar tai buvo planas iš Noelio Embo atiduoti. Ką? Čia dar viena grupi klaida ir galimybė. Telšių džiugui Noelis Embo. Jo smūgis ir kas čia darosi?